Remėjas Baltikum. Internetas už draugišką kainą. Pirmą kartą Kėdainių rajono savivaldybės tarybos posėdis vyko nuotoliniu būdu. Buvo svarstomas vienintelis klausimas dėl vasario mėnesio suformuoto biudžeto perskirstimo. Prašoma padidinti savivaldybės administracijos direktoriaus fondo lėšas daugiau kaip 300 tūkstančių eurų. Tai ką šiandien turėjome, sakyčiau, neįlinį rajono tarybos posėdį, neįlinis jis ta prasme, kad vyksta esant valstybėje ekstremaliai situacijai, na jisai neįlynis dar ir tom, kad jis vyko pirmą kartą. Galima turbūt pasakyti, kad Kėdainių rajono tarybos darbo istorijoje vyko jisai nuotoliniu būdu. Na, sakyčiau, kai pirmą kartą posėdis iš tikrųjų pavyko ganėtinai gerai. Be abejo, darbotvarkiai buvo vienintelis klausimas dėl 2020 metų biudžeto perskirstimo. Ryšim su to, kad padidinti administracijos direktoriaus rezervo fondą ir jį šiandien dienai rajono tarybos sprendimu yra pervesta 287 tūkstančiai eurų. Šiuo metu mes turime direktoriaus rezervo fonde 317 tūkstančių eurų. Iš šito rezervo fondo bus lėšos panaudojamos spręsti ekstremalios situacijos metu iškilusias problemas. Na, labiausiai turbūt didžiausios sumos šiuo metu bus reikalingos apmokėti, kai tik tai mūsų Kėdainių ligoninė įsigys du plaučių ventiliavimo aparatus stacionarius ir kai pirminis sveikatos priežiūros centras įsigys 5 portatyvinius, reiškia plaučių ventiliavimo aparatus į greitasis, vienas jau yra įsigytas, aplamai šitų 5 portatyvinių aparatų kaina bus virš 20 tūkstančių bendroj sumoj, o ligoninės du stacionarius įsigyti aparatai kainuos apie 60 tūkstančių eurų. Tai turbūt bus šiuo metu didžiausias reikalingos sumus, tačiau nepaisant to yra perkamos įvairios apsaugos priemonės ir respiratoriai, kaukės, pirštinės, antavai ant kojų, dezo medžiagos, tiek mūsų medicinos įstaigom, tiek savivaldybės įstaigom, tai taip pat yra nemažos pinigų sumos išeina, bet šiandien dienai galiu pasakyti, kad mūsų administracijos direktoriaus rezervo fondas iš tikrųjų atrodo gana solidžiai, jeigu palygintume su tom savivaldybėm, kurios yra jau dariusios rajono tarybos posėdžius ir taip pat į direktoriaus fondą yra pervedinėjusios lėšas, tai Kėdainiai esame ganėtinai nemažą pinigų sumą papildę šitą fondą ir šiandien dieną tikrai tai leidžia mums operatyviai iš tikrųjų spręsti iškilusias problemas, to labiau, kad tai nebuvo kažkoks tai pavėluotas, sakyčiau, tarybos posėdis ar sprendimo to priimimas, todėl kad užsakymai iš anksčiau yra padaryti, pirkimai, jie dar pakeli, sakykime, procedūros, kai kurių ištisai vyksta tas procesas, taip kad mes, aš manau, kad balandžio mėnesį turbūt mums tikrai be didesnių problemų šitos pinigų sumos tikrai užteks, aišku. Neatmetu galimybės, kad jeigu situacija blogėtų, tikiuosi, kad taip nebus, be abejo, mes turėsime grįžti dar kartą prie biudžeto peržiūrėjimo. Na ir aišku, mes tam ruošėmės iš anksčiau peržiūrėti visą, na, o šiandien dienai turbūt įdomu irgi kokios rytis šiuo metu, sakyčiau, galbūt nenukentėjo, bet buvo sumažintus, tai nuo sporto visų programų buvo 10% solidariai nuo visų buvo nuimta. Daug kam aktualu ir klausinėja, kaip krepšinio klubas Nevėžis ar taip pat gaus tą pinigų sumą, kuri buvo vasarį 28 dieną patvirtinta. Tai šiuo atveju galėčiau pasakyti tiem, kuriems tai įdomu, kad 25 tūkstančius eurų šitam klubui taip pat yra sumažintos lėšos solidariai, kaip ir visom kitom sporto programom. Na, kultūrinės veiklos priemonių samata yra sumažinta 63 tūkstančiais eurų. Puikiai suprantame, kad tiek mano sporto paminėta programa, tiek kultūros, kad esant tokiai situacijai dalis renginių, dalis kažkokio tai turnyrų, konkursų nevyks ir lėšos tam yra tikrai nebus jau naudojamos, dėl to buvo galimybė jas čia toj vietoj mažinti. Be abejo, 33 tūkstančiais yra sumažinta, tiksliau nuimti pinigai nuo Aušros progimnazijai. Buvo suplanuotos lėšos prieš gaisrinę signalizaciją įvesti, bet šnekėjomis ir su progimnazijos direktorė, manome, kad šiais metais galima pragyventi be jos.
Na, iš tokių didesnių sumų galėčiau pasakyti, kad buvo nuimta nuo daugiabučių namų bendrijų. Rėmimo programa buvo 20 tūkstančių. Tai mes taip pat į rezervo fondą pervedėme šitos pinigus. Dėl to, kad praeitais metais praktiškai nieko nebuvo panaudota iš šito fondo. Ir šiemet kol kas neturėjome jokių bendrijų kreipimosi dėl reikalingumo lėšų. Na, iš didesnių turbūt galima būtų dar pasakyti, kad Akademijos parkui, kur buvo numatyta 20 tūkstančių projektams, tai 10 tūkstančių irgi yra paimta, bet tai iš tikrųjų, kaip sakau, akademiškius galima nuraminti, kad tvarkybos projektas to parko jisai vyksta, architektai savo darbą dirba, o statybinė dalis, kur suoliukų, šiukšliadėžių visokie remontai, viskas, tai toj vietoj vat, pinigai taupomi yra šiuo metu ir tiksliau taupomi, bet jie yra pervesti į direktoriaus fondą. Tai ko gero, turbūt didžiausia suma suminėjau, kurios į direktoriaus rezervo fondą buvo pervestas. O šiaip tai turbūt, kaip pasakyti, kaip ir tikėjausi ir prašiau, kadangi į kiekvieną rajono tarybos narį prieš posėdį sukreipėsi laišku, prašydamas palaikyti parengtą sprendimų projektą. Šiandien dienai turbūt, na irgi, toks kaip neįlinis, sakyčiau, įvykis, kad pirmą kartą nesiskirstydami galbūt į opoziciją ar opoziciją, vienbalsiai visi tarybos nariai balsavo už parengtą sprendimo projektą, nepaisant to, aišku, buvo pasiūlymų, bet aš kaip ir sakau, nu, šiuo metu yra tokia situacija, kad turbūt ne laikas ginčams, diskusijoms reikėjo priminėti sprendimus tuos, kuriuos mes savivaldybėje dirbantis matėme, kad būtent toks turėtų būti šiandien dienai sprendimo projektas, reikia pasidžiaugti, kad šiandien dienai jis būtų toksai ir patvirtintas. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose, kad ir kur bebūtumėte, visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt.